Jau beveik prieš 2 mėnesius prasidėjus karui Ukrainoje į mūsų šalį laikino prieglobščio atvyko tūkstančiai karo pabėgėlių. Keli šimtai ukrainiečių jau kurį laiką gyvena ir Alytuje. Nuo karo savo šalyje pabėgusiems žmonėms savo namų duris atvėrė ir alytiškiai verslininkai Nijolė ir Egidijus Stankai. Mes buvom išvykę į kelionę ir ten būdami kelionėje sužinojome, kad prasidėjo Ukrainoje karas ir... Būdami ten su vyru kalbėjomės ir tiesiog apsitarėm, kad patys į namus galime priimti šeimą. Aš grįžus užpildžiau anketą ir gavom moterį su anūko. Ir apsigyveno jie taip pas mus. Labai malonų žmonės ir moteris buvo dirbanti, tiesiog paskutiniu metu jinai buvo praradus darbą, nes subombardavo darbą ir jinai buvo be darbo. Tiesiog neplanavo, jinai sakė, išvykti. Paskutinę minutę susidėjo daiktus ir su keliais daiktais atvyko pas mus. Šiaip šilti tikrai labai žmonės ir vaikas tikrai labai gerai mokosi mokykloje. Labai gabus yra, kaip visi vaikai šiek tiek pritingi, bet labai labai protingas. Negalvojau atsidurti Lietuvoje. Mes evakavome su anūku. Galvojome, apsistosime Lenkijoje, tačiau pažįstami važiavo į Lietuvą ir mes su jais atvažiavome į Alytų. Ir apsigyvenome pas šiuos žmones. Esu dėkinga Dievui, kad likimas suvedė būtent su jais. Labai geri, dėmesingi, aprodė Alytų, ekskursijas rengė. Nežinojau, kad čia daug miškų, teka didelė upė. Jie ir rūbais aprūpino ir maistu, padėjo visapusiškai. Esu labai dėkinga. Tikriausiai turiu angelą sargą. Aš jau visą mėnesį gyvenu pas šio restorano šeimininkus, kurie man padeda psichologiškai ir materialiai. Man labai patiko šis restoranas, įspūdį padarė, stilingas interjeras, jauki aplinka, geras kolektyvas. Čia galima greitai, skaniai ir nebrangiai pavalgyti. Leila ir jos anūkas ne vieninteliai ukrainiečiai netikėtai tapę verslininkų Stankų gyvenimo dalimi. Dar viena pažintis su kitais karo pabėgėliais ukrainiečiais su tuoktiniais, kurie dar visai neseniai sėkmingai darbavosi savo šeimos restorane Ukrainoje, lėmė, jog šiandien restorano Burger Heaven virtuvėje ruošiami ir ukrainietiški patiekalai. Ta ukrainietiška meniu, kad pridėti prie savo restorano, mum pasiūlino pažįstama notarė, jinai į namus priėmė ukrainiečių šeimą, vyras su žmona, jie Kijeve turėjo restoraną ir, na, aišku, jiem ir to darbo reikėjo ir papildomų pinigėlių, tai jinai mum kaip ir pasiūlė, galbūt kaip ir idėja praplėsti tą mūsų asortimentą ir mes nuapgalvojame, svarstėme su vyru ir nusprendėme, kad visai neblogai būtų. Ir jie užsidirbti, ir mums praplėsti tą asortimentą, tai vat, jinai kūrė čia mums naujų patiekalų, tai ir ukrainietiškų pridėjom, ir mūsų virvirėje, vat, Rimutėje dar sukūrė grilio patiekalų papildomai, nes mums grilio ir taip jau reikėjo prie to ukrainietiško meniu, tai tikrai stipriai atnaujinam savo asortimentą. Mūsų ukrainietiško meniu autorė yra Tanė, tai yra moteris iš Ukrainos, kuri Kijeve kartu su vyru turėjo restoraną ir ten dirbo, tai savo žinias ir patirtį jinai perdavė mums. Ukrainoje turėjome nedidelį restoraną, dirbome, dėja dabar negalime, taip jau gavosi. Mano vyras kaukazietis, tiekėme kaukazietiškos virtuvės valgius ir ukrainietiškus. O čia pasistengiau perduoti tradicinius ukrainiečių virtuvės receptus. Tai grinai liaudies patiekalai, barščiai, virtinukai, miltų kukulaičiai galuški, grinai nacionaliniai patiekalai. Taip, pas mus buvo apsilankę ukrainiečių šeima ir mums pasiūlė tiesiog įvesti savo patiekalų tradicinių. Tai mes išklausę jų, pasižiūrėjo, kaip jie gamina, jie mus ten apmokino, visą kitą. Ir mes įtraukėme halušką su vištiena, tada virtiniai su mėsa, virtiniai su bulvėmis bus, nu, ir kiti patiekalai. Ai, ir svarbiausia bus ukrainietiška sriba. Ukrainietiška sriba bus pas mus ypatinga su degtinės stikliuku, kas norės galės išsisakyti iš juos, o kas ne, tai tiesiog tradicinius ukrainietiškus barščius. Restorano savininkė Nijolė Stankienė įsitikinusi, jog ukrainietiški patiekalai alytiškiams patiks. Man labai įspūdį padarė tie ukrainietiški barščiai.
ten visiškai kitokie yra negu mūsų, eina tikrai daug mėsos ir tas ypatingi ukrainietiški barščiai, kuriuos mes pavadinome, tai eina netgi su degtinė, su juoda duona, ant jos tepasi sudėti lašinukai su česnaku, tai tikrai įspūdį man jie padarė. Jau galima pas mus pavalgyti ukrainietiškų barščių ir kitų ukrainietiškų patiekalų, tokių kaip galuškiai, virtinukai su bulvėmis, su mėsa ir ukrainietiškai gamintas viščiukas griliuje ir kitų grilio patiekalų. Manau, kad tikrai pamėgs šiuos patiekalus, bent Alytuje aš tokių nežinau, jie tikrai labai skanūs, mes patys išbandėme, išragavome visų, tikrai labai gražiai atrodo ir salotų naujų tokių įdomesnių įsidėjom. Tikrai mūsų meniu labai stipriai dabar prasiplėtė. Ukrainiečių patiekalai labai panašus į lietuviškus patiekalus ir pati gamyba yra labai panaši iš tikrųjų. Šiek tiek gal kažkas skiriasi, bet tikrai labai panašus ir tikrai aš manau, kad lietuviai priims tą mūsų pasiūlymą tokį ukrainiečius patiekalus. Ukrainietės Tania ir Leila jau užbandžiusios ne vieną lietuvišką patiekalą, sako, jog tradicinė lietuvių virtuvė turi nemažai panašumų su ukrainietiška, tačiau yra ir skirtumų. Net nežinau, yra ir panašumų, yra ir skirtumų. Skirtingos tautos, skirtingi patiekalai. Bet pastebėjau, kad ir lietuviai labai mėgsta bulves ir bulvinius patiekalus, tad panašumų yra. Jau nekartą čia valgiau cepelinus, labai skanūs. Mes irgi gaminame tokį valgį iš bulvių. Tik čia tarkuotos bulvės su mėsos faršo įdaru verdamos, o pas mus kepamos. Namuose šeimininkams būtinai pagaminsiu šį ukrainietišką patiekalą. Norintys paragauti ukrainietiškų barščių, virtinukų, miltinių kukulaičių, galuškių ir daugiau kitų ukrainietiškų patiekalų, alytiškiai kviečiami užsukti į restoraną Burger Heaven.